Tai yra 3 metus trukęs procesas, man kainavęs 10 tūkstančių, 100 tūkstantinis ieškinys, daugiau negu 100 tūkstančių, ten 120, na, jisai prasideda nuo nulio ir aš vėl pradedu nuo nulio šitą procesą. Fuck mane. Reiks pagalbos kreipis. Ne, tai aš, mes išeisim, bet aš, žinai, paskutinis irgi sakinys ta tema, gerai čia aš vis tiek, ta prasme, nu, aš nemanau, kad atsidursiu ten gatvėje, kad ir kas beatsitiktų, ta prasme, darbą susirasi, ta prasme, yra kažkokios draugai pažinti žinomumas, bet, pavyzdžiui, šiaip yra koks nors eilinis žmogus, kuris dirba, kurio atlyginimas, pavyzdžiui, yra ten, nežinau, 1000 eurų rankas. Ir dabar jis atsiduria tokioje situacijoje. Tai jis neturi jokio šanso, jis turi vienintelį šansą pripažinti bet kokią Šviniaus pretenzijas, ištrinti bet kokį įrašą, ta prasme, nusilenkti jam, nes šitas procesas jam būtų tiesiog neįkandamas ir prabrangus. Ir tai yra valstybės problema, nežinau, čia prezidentas atsakingas už teismų sistemą su Seimu, jie turėtų kažką daryti, nes negali būti